you're not upset with your losing your number 8. Ah, it's a lucky charm. Okay. Kito numerį davė? Yeah. Nebežaisi su to pačiu? 8-8 gal. Rimtai? Taip. Norėjai 8, bet nebuvo. Kaip nebuvo? Nu ką tu tada šneki? Nu, bent jau protingai klausimas. Nu, atsiprašau. Kiek nebuvo? Atidaviau tik tai iš pagarbos kitam žmogui. Ar dabar paklausi, kas tas kitas žmogus, ne? Aš užbėgsiu tam įvykiams už akių, pasakysiu Mike Batis, gerai? Super. Nu kas jisai toks, žinai? Nu matai, Šarada. Kas kompanionas šarada? Didelis, Va, kuris pratingas. Krauna daug. Matai, žiūrėk, netrodai toks pratingas, bet normaliai. Viskas gerai. Ne? Tai mes norim trumpai tave pakalbinti. Jonai, ir smagu grįžti į šitą areną. Aišku, smagu. Aišku, smagu. Visi pažįstami, daug lauktuvių duoda. Daug lauktuvių, daug dovanų. Viskas gerai. Smagu sugrįžti aplamai į Atėnus. Kalbant apie rungtynės, ar viskas pavyko taip, kaip norėjo? Buvo truputėlį ten tų klaidų, truputėlį. Aišku, kaip ir visose varžybose klaidos yra neišvengiamas, bet manau, žaidimas gerėja. Gal truputėlį daugiau turim susikoncentruoti apie pasus į vidurį, truputėlį mažiau klaidų daryti ir tą išdirbti tą suderinamumą, tą laiką, kada kas kur kerta, kada kas ką pasuoja, nes truputėlį dar to trūksta. Laimėjot visas žaistas rungtynės, ar rytoj ir poryt sunkiau bus? Žiūrėsiu, aišku, Graikai yra, manau, galbūt geresnė komanda, turi visus žaidėjus, visi realiai žaidėjai atvažiavo, kurie buvo kviesti, nes italai turi tų truputėlį tokių kaip Galinaris, Barnienis, turi ten tų praradimų, tai iš tikrųjų, manau, šiai dienai galbūt tos dvi sekančios komandos yra truputėlį stipresnės, tai žiūrėsim, kaip čia bus.